O gal man reikėtų pasikeisti logo? Ne, tai tu nenaudosi. Ai, kaip tu galvoji tada? Tu įdėsi pradžioj, aš kaip sakau, you literally cannot be. Aš geriau galvoju. Ne, tu galvoji kitaip. Aš geriau galvoju. Ne, tu galvoji tiesiog kitaip. Tai kaip tu galvoji? Aš galvoju, kad aš pasakau, you literally cannot beat Minecraft Education Edition. Bet tai, o tai kokio tu vaizdo galvoju aš uždėsiu? Nu kaip aš kalbu Discord'e? Nu tai man tada Discord'o. Nu gerai, taip. Tai tu juodas, aš tą ir turėjau tau pasakyti. Gerai. Vo